Sveiki, gyvi kolegos. Prezidentas šiandien į susitikimą pakvietė Seimo vyriausybės narius, verslo atstovus, ekonomistus aptarti, kaip užtikrinti tolesnį Lietuvos ekonomikos augimą. Netrukus jūs galėsite paklausti ir finansų ministrę, ir kitus susitikime dalyvavusius, o dabar pristatys susitikimą pats prezidentas. Prezidentė, prašom, jums žodis. Ačiū. Iš tikrųjų, manau, kad buvo geras darbingas susitikimas su įvairių sričių atstovais, ministrais, analitikais. Šiek tiek apie aplinką. Tuos sprendimus, kuriuos mes priėmame praėjusiu metu pabaigoje dėl biudžeto, dėl tam tikrų priemonių energetikos krizei amortizuoti, jos tikrai pasitarnavo teigiamai. Mes turėjome teigiamą rezultatą pirmiausia, netgi ne tiek dėl to, kad kainos ženkliai sumažėjo, dėl to, kad mūsų verslas ir mūsų žmonės įgyjo tikrumą dėl ateities. Ir tai buvo nepaprastai svarbu stabilizuojant tą, sakyčiau, psichologinį klimatą, kuris nebuvo pats palankiausias praėjusiu metu pabaigoje. Ir kaip puikiai žinome, mūsų kaimininės valstybės, Latvija, Estija, įžengė į nuosmukio stadiją šiek tiek anksčiau negu mes, tačiau vis dėlto ketvirtai į ketvirtį, jeigu matuotume BVP pokytį palyginti su ankstesniu ketvirčiu arba su tuo pačiu praėjusiu metu ketvirčiu, taip, mūsų ekonomikos pokytis tapo neigiamas. Atsakymas į klausimą, ar tai gali būti ir ateinantį ketvirtį, labai daug priklausys nuo mūsų veiklos ir šitoje vietoje nepaprastai svarbu išnaudoti tas konkurencinės, tuos konkurencinius privalumus, kuriuos Lietuva natūraliai turi. Šiuo metu vienas veiksnys veikia mūsų investicinį klimatą nepalankę kryptimi. Tai yra geopolitinė rizika. Geopolitinė rizika, su ja aš susiduriu net ir bendraudamas su didžiausių pasaulio kompanijų vadovais, kviesdamas juos domėtis investicijų Lietuvoje galimybėmis, susilaukiu pasikartojančio klausimo, kaip jūs vertinate Rusijos karo Ukrainoje poveikį jūsų ekonomikai ir bendrajam saugumui. Nepaisant mano atsakymų ir nepaisant to, kad tikrai pavyksta rasti pakankamai rimtų argumentų apibrėžiančių, kad Lietuva yra saugi ir Lietuva bus saugi, mes matome, kad visgi privačių investicijų arba privačių kompanijų vykdomų investicijų Lietuvoje apimtis ženkliai sumažėjo. Vadinasi, šitoje susiklošiusioje situacijoje turime ieškoti kompensuojančių priemonių, kaip šią netektį, kuri susiklosto dėl tam tikrų objektyvių aplinkybių, sušvelninti. Ir čia valstybė privalo imtis aktyvesnio vaidmens. Aš manau, kad mes turime labai gerą instrumentą, kuris jau baigiamas rengti ir kuris galėtų ženkliai prisidėti prie šito proceso. Tai yra finalizuojamas Nacionalinio plėtros fondo institutas įstaiga. Tiek mano programoje, tiek ir vyriausybės valdančiosios koalicijos programoje Nacionalinės plėtros fondo kūrimas buvo identifikuotas kaip siektinas tikslas. Ir nors, aišku, tenka apgailestauti, kad šitas procesas užsitęsė laike, vis dėlto mes šiandien jau esame baigiamojoje stadijoje, formuojami valdymo organai, vykdančioji struktūra ir aš matau, kokie dideli yra lūkesčiai susiję su šios institucijos veikla. Šiandien girdėjome smulkio ir vidutinio verslo atstovų pasisakymus, savivaldybių asociacijos atstovų pasisakymus ir mes matome, kad tikrai yra lūkestis, kad prie šio fondo bus galima prieiti ir toms įmonėms, kurios šiandien turi labai ribotą prieigą prie komercinių bankų kredito išteklių. Toks ir buvo mūsų sumanimas. Nacionalinis plėtros fondas turi tarnauti kaip institucija užtikrinanti tam tikrą finansinių arba finansavimo spragų užkamšimą. Todėl šiam fondui reikės išsigryninti savo veiklas, aiškiai identifikuoti finansavimo šaltinius
ir be jokios abejonės pasinaudoti tomis galimybėmis, kurias teikia ES finansavimas, pirmiausia, RRF vadinamoji paskolinė dalis, kuri tikrai galėtų tapti ženkliu finansiniu šaltiniu. Kita sritis arba kitas klausimas, kurį šiandien aptarėme. Koks bus pelno lengvatos technologiniam atsinaujinimui likimas? Ši lengvata egzistavo apibrėžtą laikotarpį nuo 2008 iki 2023 metų, tačiau jos laikotarpis baigėsi. Mums reikia apsispręsti, ką darysime toliau. Ir džiaugiuosi šiandien išgirdęs beveik vieningą nuomonę tiek ministrų, tiek analitikų, tiek verslo atstovų nuomonę, kad šią lengvatą reikėtų pratesti. Ir ją reikėtų pratesti bent 5 metams, norint sukurti tam tikrą investicinio klimato apibrėžtumą. Ir tai reiškia, kad mes iš esmės esame pajėgus priimti sprendimus jau ateinančioje Lietuvos Respublikos Seimo pavasario sesijoje. Ir tai bus svarbus žingsnis, užtikrinant tam tikrą testinumą ir verslo sąlygų stabilumą mūsų įmonėms. Svarbu, kad šitas sprendimas nebūtų siejamas su mokesčių reforma plačiaja prasme, kadangi mokesčių reformos plačiaja prasme klausimas matyt dar bus plačiai diskutuojamas ir jo baigtis kol kas yra mažiau aiški. Dabar svarbiausia pasiųsti labai aiškų signalą mūsų verslui. Taip pat kalbėjome ir apie tą RRF paskolinės dalies panaudojimą. Iš tikrųjų, iš pradžių Lietuva neketino naudotis gaivinimo fondo lėšų paskolinė dalimi tuo metu, kai 2020 metais aš kartu su kitais Europos vadovų tarybos nariais susitarėme dėl naujos finansinės perspektyvos. Tačiau šiandien situacija keičiasi ir daro šią paskolinę gaivinimo fondo dalį vis patrauklesnę. Ir čia atkreipčiau dėmesį į tai, kad bendrosios skolinimosi sąlygos tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje blogėja. Prieiga prie kredito išteklių blogėja gana sparčiai ir todėl nepasinaudoti gaivinimo fondo paskolinė dalimi šiandien būtų tikrai, manyčiau, klaida. Jie reikėtų naudotis kiek galima plačiau ir giliau, nes tai yra lėšos, kurios yra pritraukiamos paties patikimiausio emitento, tai yra Europos komisijos, kuri turi tą vadinamąjį 3A reitingą. Ir tai reiškia, kad tokie kredito ištekliai yra pigesni. Ir ta 3 milijardų suma, 3 milijardų eurų suma, kuri mums yra rezervuota, kol kas yra išnaudota tik tai 1 milijardų. Dėl kitų 2 milijardų mums reikia apsispręsti, numatyti tam reikalingus projektus, kurie gali apimti svarbius mūsų ekonomikai klausimus, žalioji ekonomika, skaitmenizavimas, infrastruktūros tobulinimas, perėjimas prie pažangesnių technologijų mūsų viešajame transporte, na ir žinoma energetikos dalis ir ypatingai atsinaujinančios energetikos dalis. Tai tikiuosi, kad laiko neliko daug ir mes išnaudosime šį laiką prasmingai ir užpildysime šitą portfelį prasmingai. Ir pabaigoje norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad vis dėlto mums reikia rasti tuos konkurencinius privalumus, kurie išryškintų Lietuvos patrauklumą kitų valstybių atžvilgių. Kai kurie veiksniai, mano jau minėtieji, geopolitinis neapibrėžtumas veikia mums nepalankę kryptimi, reiškia, mes turime rasti kitus veiksnius arba kitus privalumus, kurie taptų motyvų pritraukti ne tik tai privačių investuotojų dėmesį, bet taip pat ir suaktyvinti valstybės veiklą investavimo srityje. Visiems šiem klausimam buvo paskirtas šis susitikimas, be jokios abejonės, manau, kad ir kolegos turės daug refleksijų, o aš tuo tarpu dėkoju Jums uždėmesi. Geros dienos. Dėkui, prezidente. Susitikime dalyvavo ir finansų ministrė Gintarė Skaistė. Prašom, ministrė, žodis Jums. Sveiki, iš ties gal trumpai tomis temomis, kurias palietė ir prezidentas, kurios buvo aptartos susitikimo metu. Jeigu žvelgiant į bendrą ekonominę situaciją, iš ties tiek ir Tarptautinis valiutos fondas neseniai atnaujinė savo
ekonominės projekcijas ateinančiam laikotarpiui, ne Lietuvai, bet visam pasauliu išties parodė tam tikrą persilaužimo momentą, turbūt lūkesčiuose, kad visgi pagerino prognozes pagaliau po keleto laikotarpių, kuomet tos prognozes būdavo bloginamos. Taip pat panašiomis nuotaikomis gyvena ir Europos komisija, kuomet aptarėme Briuselyje su Europos komisarais bei Europos centrinių bankų tendencijos, kurios yra matomos, tai visgi lūkesčiai yra, na, sakyčiau, gerėjančia linkme. Ta pati turbūt rodo ir lūkesčiai tiek Lietuvos vartotojų, tiek ir verslo lūkesčiai. Matom, kad sausio mėnesį yra tikrai persilaužimas šitoj srity, lūkesčio gerėjimo prasme. Taip pat žvelgiant į ateinančius metus, tiek finansų ministerija, tiek ir turbūt kitos institucijos, Europos komisija, Lietuvos bankas, visi prognozuoja, kad Lietuvos ekonomika išliks augimo kelyje ir turbūt nepaisant to, kad neapibrieštumas yra didelis, bet visgi tiek turbūt JAF ekonomika, tiek Kinijos ekonomika atrodo geriau nei galbūt buvo galima galvoti pastaruoju laikotarpiu. Taip pat žvelgiant į Europą, turbūt su energetikos krize buvo šią žiemą susidarota geriau nei buvo galima tikėtis ir nei turbūt daugelis tikėjosi, todėl žvelgiant į ateinančius metus, sakyčiau, kad yra šiek tiek atsargaus optimizmo. Bet tikrai investicinio klimato gerinimas yra visų mūsų bendras interesas ir matant tas geopolitinės įtampas tikrai turime padaryti ekstra darbų tam, kad būtų galima turėti tas pačias sąlygas, kurias turėjome iki šiol. Tai žvelgiant į mūsų nacionalinį plėtros fondą, kaip mes jį taip vadinam, tai yra keturių nacionalinių plėtros įstaigų konsolidavimas, VIPA, Žemės ūkio paskolų garantijų fondas ir Invega yra konsoliduojami į vieną įstaigą, tikimės iki metų pabaigos procesą užbaigti, yra jau suformuota per tarptautinę atranką atrinkta stebėtojų taryba, bus formuojama vykdomoji valdyba ir tikimės, kad įstaiga galės pilna apimtimi pradėti veikti jau šių metų pabaigoje. Tikimės, kad po visų šių pokyčių su ES struktūrinių fondų ateinančią paramą pavyks portfelio galimybės, kurios yra šioje įstaigoje nuo dabar keturių įstaigų turėtų apie 4 milijardų padidinti iki 8 milijardų ir tai tikrai bus postumis Lietuvos ekonomikai. Tai bus vieno langelio principų veikianti įstaiga, nebereikės vaikščioti per keletą kontorų, kurios rūpinasi plėtra, bus galima gauti visą informaciją galimybės vienoje vietoje ir man atrodo tai yra labai svarbu. Taip pat bus išgautas didesnis verto efektas, tai reiškia, kad tikimės pritraukti daugiau institucinių investuotojų, daugiau privataus kapitalo ir kad tie patys viešieji pinigai tiesiog turėtų didesnį efektą mūsų ekonomikai. Ir man atrodo, ši reforma, kuri buvo tiek prezidento lūkesčiuose, tiek ir vyriausybės programoje, yra pakankamai svarbi. Ir turbūt esminiai prioritetai, kuriuos šį įstaigą turėtų užtikrinti, šis nacionalinis plėtros fondas, tai yra lūkesčiai dėl žaliojo kurso įgyvendinimo politikos, energetinio saugumo prizmėje, tiek atsinaujinančios energetikos papildomose investicijose, tiek ir turbūt investicijos į inovacijos, kuriant aukštesnę pridėtinę vertę. Dabar kalbant apie kitą temą, kuri buvo paliesta, tai naujos kartos Lietuva arba kitaip RRF galimybės skolintis. Lietuva iki šiol yra pasinaudojusi galimybę suformuoti projektus subsidiniai daliai, tai yra 2 milijardai eurų, kurie ateina kaip subsidija Lietuvai. Taip pat šalis narės turėjo galimybę pasiskolinti iš šio instrumento palankesnėmis turbūt sąlygomis, negu šiaip dabar Lietuva galėtų skolintis. Ir ši galimybė ateina su tam tikrais tematiniais, tiek ir turinio apribojimais. Tai reiškia, kad projektai turi būti įgyvendinti ir užbaigti, ir jų rezultatas gautas iki 26 metų pabaigos. Tai reiškia, kad projektai turėtų būti gana parengtoje stadijoje tam, kad galėtų būti finansuojami iš šio instrumento. Jie turi atitikti tam tikrus tematinius ribojimus. Tai reiškia, kad jie arba turi prisidėti prie žalinimo tikslų, arba prie skaitmenizacijos tikslų, arba tai turi būti dideli tarpvalstybiniai projektai, arba atitikti Lietuvai specifines taikomas rekomendacijas. Tai nėra, kad mes galime tiesti kelius ar asfaltuoti žvyrkelius iš šios programos. Tai yra pakankamai aiškus tematiniai apribojimai. Ir kas labai svarbu, kad visgi tai yra skola. Tai reiškia, kad tai yra skola, kurią visgi Lietuvos gyventojai turės gražinti per ateinančius laikotarpius. Todėl mūsų lūkestis kaip vyriausybės buvo visgi formuoti priemonės, kurios yra atsiperkančios. Tai reiškia, kad mes investuojam į atsinaujinančią energetiką, per paskolas, per finansinės priemonės, tačiau tos lėšos turėtų grįžti ir tai būtų galima sugražinti paskolą, kuri yra imama iš Europos komisijos. Tai visgi bet kokie projektai, jeigu ir būtų kažkoks iniciatyvos papildyti šitą dalį, mano nuomonė, tai turėtų būti atsiperkantis projektai, kurie turėtų labai aiškių tematinį pataikymą į tai, kas yra apibrėžta. Buvome padėję
šito plano derinimo su visuomenė į viešoje erdvę. Pasiūlymų nebuvo labai daug ir artimiausiu metu mes Europos komisijai jau turim pateikti visą konsoliduotą planą su papildomą ambiciją. Todėl laiko diskusijoms nėra labai daug. Jeigu kažkokių konstruktyvių pasiūlymų būtų iš viešojo lauko žaidėjų, mes esam atviri tokiem pasiūlymam, tačiau yra labai aiškus kriterijai, kuriuos turi atitikti papildomi projektai, kurie galėtų patekti į šio fondo galimybių ribas. Šiaip infrastruktūra yra daugiau finansuojama iš ES struktūrinių fondų paprastai, nes tai yra subsidinė dalis, na, tos lėšos neatsiperka, jeigu nutiesi kelią, tau nuo to tiesiog daugiau pinigų automatiniu būdu neįkris, kad gražinti paskolą, tai visos kitos priemonės, kurios galėtų būti, jos turėtų atitikti tiek ir valstybės pagalbos taikymo principus, tiek ir būti atsiperkantis projektai. Ką Lietuva daro, tai yra pateikiama papildoma paraiška, kuri jau, kaip minėjau, yra pateikta derinimui su visuomenė, tai yra maždaug už 1 milijardą eurų apimties pakeitimų. Esminis projektas, kuris yra teikiamas, tai yra papildomų 1 gigavato elektros generacijos galimybių išvystymas Lietuvos tiek verslui, tiek žmonėm, tiek savivaldai. Ir tikimės, kad šio projekto vaisiai bus pakankamai spartus, tai reiškia, kad įgyvendimas yra iki 26 metų, todėl papildoma generacija turėtų atsirasti jau artimiausių metų. Na ir paskutinė tema tai yra mokesčių pakeitimai. Ir kaip jau nekartą esu minėjusi, esam mokesčių pakeitimų diskusiją suskirstę į 6 tematinės grupės. 2 iš jų gal yra labiau pristatytos visuomeniai, tai yra aplinkosaugos mokesčiai, tai yra akcizų įstatymas, kuris yra Seime, taip pat nekilnojamo turto mokesčio modelio pakeitimas. Kitos 4 grupės yra turbūt gyventojų investavimo ir taupimo modelio sukūrimas, 2 grupė yra verslo investicijų paskatų skatinimas, 3 yra sektorinės pelno reguliavimo išimtis, kurios yra taikomos dabar, 4 yra gyventojų pajamų mokesčio tam tikras suvienodinimas, atliepiant tarptautinių institucijų rekomendacijas, kad visgi pajamos turėtų būti apmokestinamos panašiau, žvelgiant į tai, kiek žmogus uždirba, o ne tai, kokią veiklos formą jisai vysto. Tai 2 iš šių 4, kurios dar nėra plačiau pristatytos visuomeniai, grupė yra būtent verslo investicijų skatinimas. Tai siūlymas yra pratesti šiuo metu galiojančią investicinio projekto lengvatą. Jinai metams kainuoja apie 106 milijonus eurų. Siūlymas yra pratesti dar 5 metams ir pažiūrėti, kas toliau darosi, kokia yra investicinė aplinka. Taip pat yra šiuo metu vis dar galiojanti, tepui galiojanti lengvata plus patentų dėžutė, kuri taip pat prisideda prie ekonomikos transformacijos. Yra įvairiausių pamąstymų dėl reinvestuojamo pelno ir turbūt nekartą esam tose diskusijose dalyvavę. Visgi atkreipčiau dėmesį į Pasaulio banko atliktą studiją, pakankamai nesenai pristatytą Lietuvoje, kurioje atkreiptimas dėmesys, kad išties reinvestuojamo pelno lengvata netneša tokios naudos ekonomikai, kaip galbūt kažkam atrodo. Tuo tarpu Lietuvoje egzistuojanti pelno mokesčio lengvata, jinai nukreipta į labai tikslinį segmentą, tai reiškia, kad mes skatiname investuoti būtent į tas rytis ir į ekonominę transformaciją ir poveikis šios lengvatos yra didesnis negu kad reinvestuojamo pelno lengvatos, kuomet žmonės yra netgi skatinami ne tiek reinvestuoti pelną, kiek neišsidalinti jo dividendais ir tokiu būdu gali būti paskatintas netgi privartus vartojimas per įmonės, kas turbūt nebūtų mūsų tikslas. Tai mūsų šiame pasiūlymų krepšelėje turbūt yra ir papildomų galimybių, kurios galėtų būti kaip paskata verslui investuoti daugiau per ateinančius laikotarpius, tačiau tai yra didesnio mokestinio krepšelio susitarimo dalis ir manau, kad artimiausiu metu mes tas diskusijas Seimo sesijos pradžioje galėsime pratesti tiek su koalicijos partneriais, tiek ir su socialiniais partneriais, tiek ir su visuomenė. Tai ačiū. Dėkui, ačiū labai ministrė. Taip pat susitikime dalyvavo Lietuvos pramoninkų konfederacijos vadovas Vidmantas Janulevičius. Žodis jums, ponia Vidmantai. Ačiū labai, sveiki visi. Kaip ir kalbėjo prezidentas ir gerbiama ministrė, dėl aptartų klausimų galbūt trumpas komentaras iš pramoninkų pusės, iš verslo pusės. Praeiti metai buvo iš tikrųjų geri metai pramoniai, geri metai Lietuvos verslui. Mes parodėme savo atsparumą, nepaisant visų krizių, esančių, kurios buvo, ir pandemija, ir problematika su žaliavų tiekimu, su žaliavų kaina, su Kinijos niuansais buvusiais ir aišku su karu Ukrainoje, be abejo, Lietuvos verslas ir Lietuvos pramonė atsilaikė gerai.
Turime rekordinį bendrąjį vidaus produktą, turime rekordinės eksporto aukštumas, turime rekordinį augimą 33% vietinės lietuviškos produkcijos eksporto augimą, tai ta prasme rodikliai yra iš tikrųjų geri. Bet praeitas ketvirtis rodo tam tikrus nerimo ženklus visiems mums. Tie nerimo ženklai pirmoje eilėje yra susiję su energetika, tai yra atspindys antrojo ir trečio ketvirčio aukštų elektros kainų, naftos kainų, dujų kainų, kurie, aišku, atsiliepia truputį pavėluotai, nes ekonomika visada yra inercinis dalykas. Ir ketvirtą ketvirtį mes matome 1,7% sumažėjimą lyginant su praeitų ketvirčiu, tai vadinasi toks jau pusiau žengimas į recesiją. Tikėkime, kad galbūt tas sausis ir pirmasis ketvirtis šių metų bus pozityvesnis. Tam yra nukreiptos lėšos ir tam, kad mes daugiau nepriklausytumėm nuo trečiųjų šalių daugelio atveju, yra paskatintas skubesnis perėjimas kaip Europos Sąjunga, taip ir Lietuvoje, prie savo energijos šaltinių, žalių energijos šaltinių, vėjo, saulės ir kitų, geotermijos. Ir čia buvo, ko gero, didžiausia koncentracija sudėta į tai, kad tas milijardas eurų arba vienas gigavatas energetiniam skurdui sumažinti, savivaldos, žmonėms ir verslui apie 100 megavatų arba 100 milijonų rezervuoti, užfiksuoti savo energetinius kaštus. Tai čia yra esminis dalykas, kuris buvo šiandien apkalbėtas ir jisai, tikimės, bus įgyvenintas kuo skubiau. Aišku, kas liečia tą RRF-inę dalį, mūsų manimu pritariam irgi prezidentui, kad reikėtų visgi ieškoti būdų, kaip turėti rezervą, nes mes nežinome, kas gali būti ateityje, koks posūkis gali būti konflikte ir galbūt ta situacija skolinimuose rinkose pablogės, todėl išnaudoti visą paskolinę dalį RRF-o, padėjusi rezervą, jeigu tai yra įmanoma, aišku, aš ne ekspertas, finansų ministrė geriau šito vietoje žino, bet turėti galimybę paskolinti būtų gerai. Šiandien Lietuva skolinasi brangiausiai, viena iš brangiausių šalių eurozonoje, ir verslas, tai aš kalbu apie verslą, šito vietoje pati Lietuva kaip šalis skolinasi galbūt pigiau, bet esame tik tai po Lenkijos, Čekijos ir kitų šalių, kurios turi savo nacionalinės valiutas. Bet jeigu žiūrėtumėme į eurozoną, tai mes mokame didžiausias palūkanas šiandien ir aišku, tai nekelia tos optimistinės vizijos į priekį verslui, todėl reikėtų ieškoti būdų ir šito vietoje sveikiname tą plėtros fondo sukūrimą, kurioje laukiame labai senai, nes galbūt pavieniui tos organizacijos, kurios buvo įkurtos, kaip Viva, Invega, Vipa, tai galbūt jų konsolidacija padės plačiau apžvelgti visą verslo struktūrą, nuo smulkaus ir vidutinio verslo iki stambesnio, didesnio verslo, kuriam irgi prieiga prie kapitalo yra limituota dėl to, kad jis nepatenka į SVV kategoriją. Taigi sveikintinas dalykas. Kalbant dabar toliau apie, tarkim, investicijų lengvatas, kuris buvo kalbėtos, tai sveikintinas irgi judesys yra pratesti tą lengvatą, kuri yra skirta daugiau inovatyviam verslui. Bet nepaisant to, kad galbūt ministrė šitoje vietoje ir yra skeptiška dėl paskatų į visų įrengimų atsinaujinimą, nei prabangos prekių įsigijimą, nei pervartojimą, manau, kad galima būtų apibrėžti, kad investicijos į naujos kartos pramoninius įrengimus, kurie didintų našumą, didintų Lietuvos eksporto galimybės, tai visgi būtų paskata pagalvoti, pamastyti apie tai. Aišku, išvengiant jokių brangių automobilių, ten lėktuvų, jachtų ir taip toliau. Be abejo, reikia labai siaurai apibrėžti, kad tai yra investicijos į gamybinius įrengimus ir ta paskata, kurią galima būtų naudotis arba momentinis nusidėvėjimas būtent tos grupės prekiams įrangą įsigyti, manau, būtų labai logiška, ką ir minėjo prezidentas šitoje vietoje. Taigi, atrodo, šiaip tikimės, kad pirmas pusmetis dar bus pakankamai neblogas, bet manau, kad apie tai daugiau pakomentuos mūsų kolega ponas Izgorodinas. Tai ačiū visiems. Dėkui ponui Vidmantui, taip jau jis pristatė ekonomistą Aleksandrą Izgorodiną, kuris taip pat dalyvavo šiame susitikime. Prašom, Aleksandrai, žodis jums. Ačiū, tai pirmiausia, ačiū už pakvietimą ir produktyvų susitikimą. Kalbant apie ekonominę situaciją, tai aš manau iš tiesų, kad mes turėsime šiais metais na, tokią nevienreišmišką ekonominę situaciją, tai yra mes turėsime neįprastai gerą pirmą pusmetį, nes mes matome, kad dėl kritusių dujų kainų atsigauna Vokietijos pramonės nuotaikos, taip pat Kinijos ekonomika atsigauna gerokai sparčiau, negu buvo tikimasi, tai aš manau, kad pirmą šių metų pusmetį mes turėsime tikrai neblogą Lietuvos pramonės ir eksporto rezultatą, bet taip man asmeniškai
kelia tam tikrą susirūpinimą šių metų antras pusmetis, nes centriniai bankai ir toliau gana agresyviai kelia palūkanas, tai jau veikia ir Lietuvos įmonės, nes tarkime, Lietuvos bankų duomenys rodo, kad šiuo metu Lietuvos verslas skolinasi brangiausiai nuo pat praktiškai skaičiukų ir statistikos pradžios. Šiuo metu naujų verslo paskolų palūkanos Lietuvoje siekia beveik 5%. Ir turint omenyje, kad Europos centrinis bankas dar praktiškai iki šių metų galo kels bazinės palūkanas, manau, kad labai realu tikėtis, kad iki šių metų pabaigos verslo paskolų palūkanos, kalbant apie naujas verslo paskolų sutartys, jau pasieks ir 6%. Tai yra, pripažinkime, jau tikrai ta riba, kuri gali paveikti ir verslo investicijas ir darbo vietų samdymą, ir manau, kad tai bus vienas iš tų aspektų, kuris gali tikrai labai sulėtinti Lietuvos ekonomikų šiuo metu antrą pusmetį. Kitas momentas yra ta tarptautinė aplinka. Nepaisant to, kad pirmą pusmetį mes matysime tokį kaip ir pasaulio ekonomikos atšaukimą, bet mano supratimu, jis bus labai laikinas ir labai visgi tikiu, kad JAF ekonomika neišvengs recesijos. Nes istoriškai žiūrint, visą laiką Amerikos ekonomika krenta praėjus maždaug 4 mėnesių nuo palūkanų piko pasiekimo, tai palūkanų pikos bus pasiektos kovo mėnesį, todėl manau, kad Liepos mėnesį labai realu tikėtis krizės JAF ir aišku, kad tai jau paveiks ir Lietuvos ekonomiką. Todėl dėl atsigalančios Vokietijos pramonės, dėl krizės dujų kainų, dėl atsigalančios Kinijos ekonomikos pirmas pusmetis Lietuvos ekonomikoje bus geras, bet antras pusmetis dėl palūkanų augimo ir dėl galimos krizės JAF ekonomikoje bus tikrai prastas, todėl krizė ateina ir jai tikrai reikėtų ruoštis, ir čia aš manau, kad valstybės vaidmuo yra nepaprastai svarbus. Ir vienas iš aspektų, kurį mes aptarinėjome, tai yra nacionalinio plėtros fondo steigimas ir jo vystymas. Manau, kad tai yra tikrai teisinga idėja, nes šiuo metu verslo investicijų skatinimo priemonės yra labai susiskaldžiusios ir jų apjungimas į vieną instituciją tikrai galėtų padėti verslui greičiau susiorientuoti ir greičiau gauti finansavimo verslo plėtrai. Kitas aspektas yra RRF pinigų įsisavinimas. Mes dar turime neįsisavintus 2 milijardus eurų RRF pinigų ir tikrai reikėtų galvoti, kaip įsisavinimas spartinti, nes nuo Liepos mėnesio mes tikėtinu turėsime minusinį ekonomikų saugimą, minusinį darbo vietų kūrimą, todėl tie 2 milijardai eurų jie iš tiesų galėtų padėti amortizuoti tą natūralų verslo ir ekonomikos ciklo kritimą. Todėl tos iniciatyvos yra tikrai labai sveikintinos ir apskritai, na, tokia bendra mano žinutė yra tokia, kad neapsigaukime dėl to gero šiuo metu pirmo pusmečio, visgi krizė ateina, ją reikėtų ruoštis ir reikėtų ruoštis jau dabar. Tai ačiū. Dėkui. Ačiū ponui Aleksandrui, dėkui visiems dalyvavusiems spaudos konferencijoje, dėkui ir ją stebėjusiems. Iki kitų kartų.